Technologijos padeda pažinti pasaulį. Aukštaitijos nacionalinio parko interaktyvus žemėlapis, kultūros ir parko objektus. Čia galite pasirinkti ne tik maršrutą, bet ir būdą, kurio keliausite. Ir tokiu būdu galėsite susipažinti su lankytinomis parko vietomis. Aukštaitijos nacionalinio parko lankytojų centre jūs tikrai atrasite ką veikti. Čia įrengtos istorijos ir kultūros ekspozicijos bei kiti interaktyvūs objektai, kurie jums padės išsamiau pažinti parko teritoriją. Europos Sąjungos struktūrinių fondų dėka šiandieną mes visi galime džiaugtis turtingų Aukštaitijos nacionalinio parko ežerynų kraštų. Mes tikrai galim pasidžiaugti naujų lankytojų centrų, nors jisai nėra didelis, tačiau jame yra viskas, ką reikia. Kur reikia lankytojų, turistų, ekskursantų, kuris neišeidamas tiesiog iš šito lankytojų centro, nu, ir virtualiai, ir kitais būdais gali susipažinti su parku, gauti informaciją visą apie parką, apie galimybės pamatyti pačius gražiausius, įdomiausius lankytinus objektus. Pats gražiausias, pats įdomiausias darbas, ko gero, buvo tvarkant Ladakalnio ir Ginučio archeologinio komplekso teritorijas. Labai reikalingas turistams ir lankytojams projektas – tai Palūšės valtinė, iš kurios gali prasidėti ir baigtis turistiniai žygiai Aukštaitijos nacionalinio parko žerais ir upeliais. Aukštaitijos nacionalinio parko teritorijoje tikrai ką veikti ras ir vaikai. Štai lankytojų centre įrengtas toks žvejojimo žaidimas. Čia galima ne tik žuvų prisigaudyti, tačiau ir apie jas sužinoti. Tad linkime jums visiems gerų įspūdžių ir iki.